Sveikos mielos moterys, o gal ir vyrai, sveiki atvykę į Tailandą, kuriame gyvenu 6 metus, esu viena mama su sūnumi, kuris yra iš Honkongo, mes turime 4 šunis plus apie 15, kuriuos maitinu kiekvieną dieną. Tai aš prisistatau, kadangi žinau, jog yra nemažai naujų žiūrovų ir taip pat aš padariau didelį tarpą tarp savo filmavimų, nes reikia laiko savo, studijom, mokslam, namams, šunims, visiems. Žinoma, vaikui tai vaikas pirmas, aš pirma. Aš ir vaikas. Nes jeigu mama laiminga, tuomet ir vaikas, ne? Gerai, tai kurie žiūri pirmą kartą, mano vardas Renata, aš esu iš Birštono, bet gyvenau Prienuose beveik visą savo gyvenimą, po to profkiai mokinausi Kaune. Ir taip mano gyvenimėlis taip ir tęsėsi, gyvenau Vokietijoje, Airijoje, Anglijoje, Dubajuje 10 metų ir didžiuojuosi, kadangi dirbau oro linijose, buvau stewardesė Emiratų oro linijose, o dabar ir po to kraustėmės gyventi į Honkongą, įsivaikinome savo sūnų, atskirdome gyventi į Tailandą ir po kelių metų, gal po 4 metų buvimo čia mes su vyru išsiskyrėme, su kuriuo prabuvau beveik 20 metų, susituokę apie 15 metų ir tarp mūsų beveik 18 metų skirtumas. Aš pasakau tuos dalykus, kadangi labai dažnai klausia klausimuose, tai aš galvoju geriau pasakysiu. Šiame video paprasčiausiai prisistatau, kurie pirmą kartą žiūri ir taip pat kurie vėl sugrįžta. Ačiū Jums labai, ačiū už Jūsų kantrybę. Bus tikrai daugiau vlogų, aš žinau, kad aš esu prižadėjusi, bet mano paskutiniai metai studijų, tai prašau supraskite. Na ir jeigu kalbant, aš šiandieną noriu pakalbėti apie gyvenimą Tailande, apie kainas. Ir taip pat aš darau tokį iššūkį, kuomet gyvenu už $600 per mėnesį, apie 500 eurų per mėnesį. Tai neįskaičiuota namas, mašina ir mokykla, nes visa tai jau yra sumokėta į priekį, bet 500 tai praleidimas, žinote. Bet iš tikrųjų Tailandas yra pigus. Čia yra viskas pigu, palyginus, bet tuo pačiu metu brangu. Nežinau kaip pasakyti, labai greitai išsimėtų, nes viskas čia yra šimtais. Tai 500 eurų, gal truputėlį daugiau, aš negaliu dabar pasakyti apie, tai 20 000 taiba. Tai aš žinau, kad apie $600, tai 20 000 taiba. Bet jeigu tu gerai, atrodo 20 000 tai yra labai daug, ne? Bet mano kuras į mokyklą nuvažiuoti atgal jau 4 000, ne? Tai jau likę 16 000. Sporto salį 1100. Matote, tai jau 5 000 nukrenta, visiškai net nelietus nei maisto, nei vitaminų, nei šunų, ar tai kažkokių, reikia vis tiek, ne, ir vaistų, reikia juos ir paskiepyti, reikia ir nuo blusų, reikia ir, nuo visko. Plus 4 šunys, 2 dideli, 2 mažiukai, o tie mažesni jau yra senesni, tai jau daugiau ir priežiūros reikia, ir kirpimai ir viskas gerai. Kas dar? Tai 15 000 lieka, tai, tikrai nėra dideli pinigai. Aš turiu 2x savo biudžetą, bet aš noriu, žinoma, pasidėti į ateitį, ne pusę, kadangi aš esu studentė ir aš studijuoju vaikai su neįgalumais, aš žinau, kad aš turėsiu labai gerą darbą ir Tailande labai reikalaujama tokio specialistų, kadangi Tailando, žinot kaip yra, net nežinau kaip pasakyti, bet Tailando moterys jos yra labai švelnios, ne visos, bet dauguma, tokie, gal kai kur ir apsimeta, ne, kad vyrą gautų gerai. Bet kas susijęs su Tailando moterim, jos yra tokios labai moteriškos. Aš nesakau, kad aš vyriška, bet palaukit. Jos yra tokios švelnesnės, lėtesnės, viską lėčiau daro, švelniau daro. Tai vaikai su neįgalumais darbas, kuomet vaikai yra gana sunkokas. Reikia ir fiziško darbo, reikia ir emociško darbo, ir reikia atskirti savo nervinę sistemą ir prisiminti, kad tie vaikai, jeigu tau kerta, arba kanda, arba spjauna ant tavęs, kad jie kitaip mąsto, jie kitaip galvoja, jiems reikia visiškai kitokio
su jais kitokio pabuvimo, nereikia priimti į širdį, nereikia galvoti, kad jie taip daro dėl to, kad manęs nekenčia, nes iš tikrųjų taip nėra, jie savyje jiems yra taip pat sunku, ypač tie, kurie negali bendrauti, negali kalbėti, bet jie supranta, tai žinoma yra tas pyktis, ta frustracija tokia, tas nervas kiekvienam būtų, man būtų, ne, jeigu mane užtildytum vaikelį, man Jėzau, žandai sprogtų, tiek žodžių viduje turėčiau, negalėčiau pasakyti, tai čia yra labai suprantama. Tai tu gali studijuoti tokį darbą, tik dėl pinigų, gal, nes labai gerai moka, bet ne kiekvienas tokį darbą galėtų padaryti. Aš turiu praktikos jau ne vienerius metus, man davė praktikos Tailande ir aš esu tokia patenkinta, kadangi aš žinau, kad aš tai galiu. Tai nėra lengva, tai yra sunku, būna ir namo ir grįžtu. Ir aš manau, taip pat dėl to mes su Simonu išsiskyrėm. Ne vien dėl to, bet tas nepadėjo, nes aš nemokėjau, kaip dirbti ant savęs. Aš visą krūvį parsivežiau namo. O tai nėra gerai. Reikia visuomet pagalvoti apie save taip pat. Reikia mokėti, kaip išsikrauti, kaip išsikalbėti. O aš to nemokėjau. Aš surinkdavau visą tą sunkumą, gal tas visas emocijas, tą liūdesį, taip pat žiūrint vaikų, vis tiek, negali sakyti, bet gaila, ir tėvų, ir vaikų nori padėti, negali, tu vis tiek mokiniesi dar, tu nežinai, kaip padėti, bandai, kiek tu gali, o aš esu toks žmogus kaip kempinino, aš prisisirbiu kitų žmonių emocijas, vaikų emocijas, grįždavau namo ir neišsipasakodavau, bet gal išrėkdavau, išverkdavau ir tai taip pat nepadėjo vedybom. Aš žinau, kad tai nebuvo pagrindinis dalykas, bet tai vis tiek dasidėjo. Gerai. Tai gyvenant Tailande aš pradėjau gyventi daugiau biudžeto, aš manau, kiekvienas turėtų turėti biudžetą, ar tu daug uždirbi, ar nedaug uždirbi. Kai kurie sakė, aš dariau TikToko video, anglų kalba, kai kurie sakė, ypač keli tailandiečiai, o mums nereikia žmonių, kurie gyvena ant biudžetų. Va dėl to ir yra didelė problema Tailande. Negaliu nieko blogo pasakyti, kadangi aš tikrai myliu Tailandą, aš čia gyvenu jau 6 metai ir tikrai man kaip namai, mūsų namas yra čia, tikrai įsikūrę. Bet dauguma čia tikrai gyvena labai nuomuotuose namuose, neturi savo kažko, nes nepasitaupo, bet geriau gal nusipirktų labai brangią mašiną ant išsimokėjimų 10 metų vos ne. Bet, tie prioritetai visiškai kitaip, jie eina kitur. Bet aš visada sakau, ar tu daug uždirbi, ar tu mažai uždirbi, tau biudžetas turėtų būti. Kadangi tuomet, ir tau vaikams bus, gal anūkams bus, tau senatvei bus. Nes problema yra tokia Tailande, kad tau nemoka. Jeigu tu esi pensininkas, tau nieko neduos, valstybė tau visiškai nepadės. Va dėl to reikia. Tai man buvo labai keista, kuomet aš pradėjau kalbėti apie biudžetą Tailande, kad žmonės sakė, dauguma, kurie gyvena čia, nedauguma keli, kad geriau mums reikia tų žmonių, kurie biudžetų neturi. Aš galvoju, visi turėtų turėti tą biudžetą ir nereikia gėdytis ir nereikia vaidinti, Nes aš manau, čia yra normalus dalykas, bet dabar, kadangi socialiniai tinklai tikrai, aš kokia graži moteris, žiūrėkime, parodo gal kitą gyvenimo dalį, arba jos visiškai neparodo, atsiprašau, aš netai pasakiau, kad dauguma gal slepia iš tikrųjų, kaip jie gyvena. Gali tą kampelį labai gražų pasidaryti namuose. Ir taip pat gali pasakyti, kad aš tiek uždirbu arba tiek uždirbu, bet iš tikrųjų gal gyvenimas visiškai kitoks, gal tu tik apsimetinėji, Yra labai lengva turėti kitokią personą savo socialiniuose tinkluose, tu gali būti kuo tu nori, tu gali vaidinti ir būti aktoriumi kokį nori, Tai aš manau, kad tikrai reikia turėti biudžetą, reikia žinoti, ko tu nori gyvenime, nereikia gėdytis, kuo esi, nereikia apsimetinėti, nes čia ir aš, esu internetinėje erdvėje jau ne vienerius metus ir aš nenustosiu to daryti, nes tai yra mano išsikrovimas taip pat čia yra mano kelias, čia yra mano kaip ir žurnalas toksai, video pateikiama.
man patinka kurti, man patinka būti čia, aš esu praradusi draugų, kurie sakė, kam tu tą darai, bet aš manau, žmonės sako dėl to, kad jie to nedarytų, arba jie darytų kitaip ir tuomet nori, kad tu darytum taip, kaip kiti žmonės darytų, arba kaip jie gyvena. Aš niekuomet negyvenau, kaip kiti gyvena, netgi mes išsiskyrėme su Simonu, pavyzdžiui, buvo žmonių sakė, kam tu čia dabar esi tokia gerai, jam geruolį, bet iš tikrųjų aš atskiriu visą tai, nes mes pragyvenome beveik 20 metų, per 20 metų nebuvo išdavyšių, nebuvo jokio smurto, nebuvo apgaudinėjimo, nebuvo žeminimo, iš tikrųjų buvo gana atvirkščiai, mes tikrai gerus santykius turėjom, labai gerai sutarėm, mes vienas kitą palaikėm, jisai man padėjo labai daug, pamiršti gal smurtavimą su mano eksu, kur aš buvau susižadėjus, čia gal kitam kartui, ne, mane taip pat paspirėjo dirbti Emiratų oro linijose, aš labai daug pasaulio pamačiau, taip pat įsivaikinome sūnų ir vienas kitam labai daug padėjome. Kad mūsų kelias išsiskyrė dėl to, kad mes jau nebesame kartu ir vienas kito nebemylime, tai nereiškia, kad reikia spjauti į visus 20 metų. Aš labai brandžiai į visą tai žiūriu. Žinoma, nebuvo lengva. Ir koliausi, reikiau ir sakiau, tu parazitas ir vienoks ir kitoks, negaliu tų žodžių sakyti čia, ne. Bet tai yra normalu, reikia išsisakyti, o apsimetinėti, kad aš čia esu tokia, kad man visai nerūpi, aš galvą iškėlus, aš nesu iš tų žmonių, aš visuomet sakau, kaip aš jaučiuosi ir daugeliui tas nepatinka. Kodėl? Kadangi parodyti savo jausmus internetinėje erdvėje, kiti sakytų, kad o gal nėra gerai, bet aš esu internetinėje erdvėje gal daugiau nei 10 metų, nebūtinai YouTube, bet aplamai prieš tai ir Facebook'e. Ir aš dalinuosi tiek, kiek aš tuo metu, eidama keliu, noriu pasidalinti. Ir kam nepatinka, žmonės gali nežiūrėti. Lygiai taip pat, kuomet aš susitokiau su Simonu, tarp mūsų 18 metų skirtumas. Kiek žmonių kalbėjau, kiek žmonių sakė, kad tau netinka, gal praplikęs, gal pilvukas atsikišęs, gal netoks, gal nekoks. Mums gerai, taip. Kaip ir sakau, gal santuoka iširo, bet tai nereiškia, kad ta santuoka buvo bloga. Per 20 metų aš tikrai galiu pasakyti netgi dabar, kuomet bus antras žmogus mano gyvenime, aš žinau, kokio vyro norėčiau. Nes tikrai barjerą labai aukštą pakėlė Simonas. Ir gal kiti nesutiks, sakydavo, durna čia, bet iš tikrųjų taip ir yra. Aš nežiūriu į tuos dalykus, ką žmogus blogai padarė, ne, gal ar kažką. Aš žiūriu į tai, į aplamai, tą visą paketą, kaip mūsų santykiai buvo per visus tuos metus. Kas dar? Kurie pirmą kartą žiūriu, arba šiaip sugrįžę, mūsų Ryanas 9 metų dabar, įsivaikinome, kuomet jam buvo 2 metukai ir dabar jau didelis skirtumas, bet per paskutinius metus, kaip jo charakteris sustiprėjo, kaip jisai, iškalbus pasidarė, daug klausė apie Lietuvą, daug kalbamės, daug, aplamai. Jeigu jums patinka tokio stiliaus video, būtinai užsukitės, pasakykite labas, duokite idėjų, apie ką norite daugiau pamatyti. Bet atsiprašau, kažkas į akį man, oi Jėzau, bet man labai patinka video, kas susijęs su namų ruoša, tvarkymusi, pokalbiais, kažkokiais gal, pasipasakojimais.